Sveiki, tai paskutinis šansas pasitikrinti, ar tikrai atėjote į tą pranešimą, kurį norėjot, ir pradėsim. Tai aš esu Simas, aš dirbu NordCurrent, žaidimų dizaineriu, dirbu su daug įvairių skirtingų projektų, bet vienas toks, kurį kaip ir prižiūrėjau nuo pradžios iki išleidimo, tai yra Make It Big in Hollywood, išleistas ant PC, galit pasigūglinti, įdomu. Ir šiuo metu prisidedu prie įvairių free-to-play projektų. Taigi, apie ką aš šiandien kalbėsiu, apie prototipus, šiek tiek tokį planą pranešimo mano. Taip, tai kas yra prototipai ir kam jie galbūt reikalingi, kas sudaro prototipą, kažkokie komponentai, apie kuriuos verta pagalvoti, tuomet kaip ir kada kūriamas žaidimo kūrimo metu prototipas ir na, rezultatas, kas iš viso to išeina, kai priėmama prototipus į savo gyvenimą. Na, ir galiausiai pakartosiu viską, ką pasakojau. Gerai, tai kas yra prototipai ir galbūt kam jie reikalingi, nes kartais gali kilti toks klausimas, aš viską moku, viską žinau, viską suprantu, man nereikia prototipuoti, aš tiesiog darau žaidimus. Tai galbūt pradėsiu nuo tokios pavyzdžio istorijos. Tai žaidimai prasideda nuo idėjos, ar ne? Ir įsivaizduokite, kad sugalvojame kurti žaidimą su kolegomis. Nuostabią idėją turime, pirmo asmens žaidimas, daug atvirų erdvių. Visas žaidimo veiksmas, mes norime, kad būtų simuliuojamas fizikos, labai viskas interaktyvu bus, simuliacijoje galbūt net rankas galėtume įdėti, ar ne, kad labiau žaidėjas įsijaustų į tą pirmo asmens vaidmenį ir susitapatintų su tuo veikėju tema dinozaurų medžioklė. Na, iš tiesų toksai, dar pridėjus kokį Oculus Rift, būtų labai moderni tokia žaidimo idėja, konceptas. Na, pradedam dirbti, kiekvienas, aišku, kimba į savo sritį, modeliuotojai sėda modeliuoti savo tas erdves, outdoors didelės. Ir iš karto pirma problema, labai daug darbo, labai didelės erdves, pradedam iš karto vėluoti. Tada ateina programuotojai, sako, visiškai blogai su ta fizika, viskas veikia, visiškai nenuspėjami, mes nežinom, ką daryti, padedam dėžę ant žemės, jinai čiuožia, nors niekas jos neliečia, rankos žaidime juda kaip gyvatės, nu, siaubingai viskas atrodo, nepatogu valdyti, galiausiai priimam kompromisą, reikia kairę ranką išimti veikėjo, nes kitaip niekas neveikia. Galiausiai žaidimą vis tiek kažkaip reikia išleisti ir žaidimas išleidžiamas. 98 metais rinkoje pasirodo toks žaidimas Trespasser su Jurassic Parko atributika. Na, tie žaidimo kūrėjai galbūt nebuvo nekompetitingi, jie nebuvo naujokai. Tačiau planuodami dalykus mes visuomet pasąmoningai įsivaizduojame patį geriausią variantą, kaip geriausiai viskas galėtų vykti. Ir taip ne visada būna tiesa. Kuriant žaidimus, kartais sunkumai pasitaiko lygiose vietose, mums to prieš tai nenumačius ir nenuspėjus. Tai mano nuomonė, šitą žaidimą buvo galima jo visų problemų išvengti, pasilikiant prototipavimą, ar ne? Būtų galima įvertinti žaidimo idėją, ar tos rankos judančios pagal fiziką tikrai yra reikalingos, būtų galima įvertinti, kiek darbo užima sukurti kažkokią vieną erdvę, kad mes žinotume, kiek reikės valandų sukurti visą žaidimo pasaulį. Na ir numatyti kažkokius technologinius apribojimus, ar ne, ką gali kompiuteris, ką gali mūsų žaidimo variklis ir taip toliau. Tai šiuo požiūriu prototipai yra tarsi toks įrankis suvaldyti riziką, kuri kyla kuriant žaidimus, ar ne? Rasti silpnasias kažkokias žaidimo vietas, dar prieš pradedant kurti patį žaidimą. Tačiau tuo pačiu tai yra ir mokymosi įrankis žaidimų kūrėjai, tam, kuris kuria prototipą, tam, kuris po to žaidžia prototipą ir ruošiasi kurti žaidimo projektą. Atrasti kažkokius naujus dalykus, kažką suprasti. Na, kalbant apie žaidimų kūrimą, kaip ir bet kokios programinės įrangos kūrimą, ar ne, mes kalbame apie iteratyvų dizainą, kad mes kūrėme kažką mažo, po to statome kažką didesnio, vis didesnio, mes nešokame į pačią giliausią baseino vietą iš pat kartų. Na, prototipai irgi yra susiję su tokiu mąstymu ir požiūriu, tiesiog aš noriu pabrėžti galbūt, kad tai nėra pakaitalas tas prototipas, to iteratyvaus dizaino, ar ne? Prieš kurdami žaidimą mes susikūrėme kažkokį nedidelį modelį kaip pirmąjį žingsnį, kad pamatyti, kad
ten kažkur priekyje tikrai laukia mūsų sėkmė ir kažkoks vaisingas rezultatas. Gerai, tai dabar tas receptas, kaip aš pavadinau, kas sudaro žaidimo prototipą, kokie komponentai, apie ką reikėtų pagalvoti. Ir kaip pavyzdį pasiūlysiu tokį žaidimą, naują, šviežią, labai gerą, Legend of Zelda Breath of the Wild. Šito žaidimo kūrėjai norėjo sukurti žaidimą, kur būtų labai daug interaktyvių elementų ir žaidimo pasaulis sąveikautų tarpusavį. Ar ne? Yra kažkoks sprogimas, sprogimas sukelia gaisrą, gaisras uždega medį, medis sudega nuvirstant priešo, priešas pabunda ir puolant mūsų. Ar ne visa įvykių seka, kuri vyksta savaime. Tai kurdami, norėdami sukurti tokį žaidimą, jie nusprendė iš pradžių šį modelį išbandyti prototipe. Čia yra Breath of the Wild prototipas ir kaip matote, jame nėra kažkokių pašalinių dalių, kurios yra nereikalingos tam, kad patikrinti šią idėją ir jos įgyvendinimą žaidime. Yra tiesiog patys pagrindiniai komponentai pažymėti vat, tomis raudonomis strelytėmis ir jį sukūrė Nintendo galėjo surasti tiek silpnasias vietas, tiek pamatyti, kas yra tikrai smagu, kuriant žaidimą su tokia pagrindinė mechanika, sakykime taip. Tai bandydami, žiūrėdami šitą prototipą, bandykime išskirti kelias tokias, kelis bruožus prototipo. Tai prototipas pirmiausia yra sufokusuotas ir tikslingas. Čia nėra kažkokių pašalinių dalių, kurios nereikalingos mums žaisti prototipą, ar ten 3D grafika, ar kažkokie efektai, viskas yra labai koncentruota. Kitas dalykas, jis yra interaktyvus, mes turime turėti galimybę jį pažaisti, jį pakontroliuoti, nes tai yra žaidimas, mes apie žaidimus kitaip ir nesužinome, negu juos žaisdami. Na, šioje vietoje tokia nedidelė varnelė, galbūt tech demo ar kažkokie žaidimų variklio prototipai gali būti neinteraktyvus. Ir prototipas turi būti laikinas, mes sukuriame prototipą, bet mes jo toliau neperdarome į kažkokį pilną didelį žaidimą. Šitą prototipą pasiėmė Nintendo, po to nebandė surasti, kaip čia įdėti trimačius objektus ar kažkokius efektus. Jie jį pasižiūrėjo, pažaidė ir pradėjo žaidimą vėl nuo nulio daryti. Taigi, kaip tai pasiekti, aš manau, pirmas dalykas, ką turėtume pagalvoti, kurdami prototipus, yra prototipo tikslas. Tai turėtų būti pirmasis žingsnis ir jis turėtų būti labai konkretus ir aiškus. Ką mes norime suprasti, ką mes norime pasiekti, kurdami šitą prototipą. Priešingų atveju, jeigu mes neturime tikslo ir mes nesiruošėme prototipo išleisti ar ne žaidėjams, tai na, mes tiesiog sėdime ir programuojame ar paišome savo malonumui. Tai nėra labai tikslinga veikla. Mano nuomonė šitą tikslą reikėtų kelti kaip klausimą ar hipotezę, kad mes galėtume jį kažkaip patikrinti, paneigti arba atsakyti į jį. Žaidimas, tai yra, tikslas gali būti ne tik žaidimų dizaino, tikslas gali būti taip pat ir žaidimų istorijos, tikslas gali būti susijęs su žaidimų varikliu, na, bet aš daugiau žinau apie žaidimų dizainą, tai bandysiu apie tai daugiau šiandien kalbėti. Vienas geras pastebėjimas, ką sako žmonės, kurdami prototipus ir kiek man pačiam teko iš patirties, tai yra geriau nebandyti įgyvendinti kelių tikslų vienu prototipu. Jeigu mes norime žaidime pabandyti ir vieną mechaniką ir kitą, ir dar pabandyti, kaip žaidėjas istoriją, ar jam patinka, ir dar pabandyti, ar multiplayeris pas mus gerai veikia, mums turbūt reikėtų daryti kelis skirtingus prototipus, o ne bandyti vienam kažkokiam prototipė viską išbandyti. Na ir kai mes turime tą tikslą, visą kitą, ką mes darome, turėtų tarnauti tam tikslui ir būti juo paremta. Tai, na, kaip pavyzdys iš profesinės praktikos, ar ne, buvo toks klausimas prieš kuriant žaidimą, ar spės žaidėjas, žaisdamas time management žaidimą susijusi su maistu, dar papildomai žaisti kažkokį arkadinį žaidimą. Na, čia jau mano tokia nelabai vykus dailė, bet buvo sukurtas toks prototipas ir atsakymas yra taip, nepaisant to, kiek yra trūkumų ar silpnų vietų, žaidėjas galėdavo tai spėti ir tam nereikėjo labai daug pastangų nei iš programinės pusės, nei iš meninės, kaip matot. Tai kalbant apie pastangas, ar ne, kiek
reikėtų skirti laiko, resursų, valandų kurti tą prototipą. Na, viskas priklauso nuo to, kokį mes tikslą turime, kokias klausimus savo išsikėlėme, pagal tai ir turbūt reikėtų žiūrėti. Dažniausiai ir saugiausiai yra daryti tą, angliškai yra toks posakis, quick and dirty, ne, greitai ir nešvariai. Kadangi mūsų tikslas yra kuo greičiau rasti atsakymą į klausimą, kurį mes patys savo išsikėlėme, nėra prasmės sėdėti kelis mėnesius ir tobulinti tą, šlifuoti visus bagus, bandyti išimti iš prototipo. Quick and dirty. Tai, tačiau nereikia pamiršti, kad reikia turėti omenyje, ką mes bandome atsakyti į kokį klausimą ir tas quick and dirty turi tai taip pat patvirtinti, ar ne? Nes jeigu mes prototipuojame kažkokią valdymo būdą ant touch device'ų, pats paprasčiausias būdas galbūt mums būtų ant PC viską prototipuoti, tačiau mes neišbandysime, kiek tai yra patogu valdyti pirštu savo mobiliajam telefone, tai reikia turėti omeny platformą. Tačiau turint omeny visus šitos dalykus, kuriuos aš išvardinau, prototipas nebūtinai turi būti kompiuterinis, jeigu mums to nereikia. Pavyzdžiui, žaidimo prototipas, kažkokio lygio prototipas laisvai gali būti kuriamas ant popieriaus. Čia yra Pac-Man'o lygio dizaino tokie bandymai ir netgi pasižaisti bandytą, matosi, pabrėžytą. Galima lygį trimatį prototipuoti su Lego. Kadangi tai yra trimatė erdvė, konstruktorius bet koks gali greitai sukurti tą erdvę. Įdomus faktas, Metal Gear Solid buvo lygiai būtent tokiu būdu prototipuojami su Lego ir mažyčių webcamų. Kompiuterinių žaidimų prototipai taip pat gali būti tarsi stalo žaidimai. Žymus kompiuterinis žaidimas, na, tas naujas XCOM Enemy Unknown, pirmiausia buvo sukurtas kaip stalo žaidimas ir kai jis jau buvo pakankamai įdomu žaisti, jisai buvo perkeltas į skaitmeninę erdvę. Na, man labai patinka Excelis, aš tai sakyčiau, kad čia jau yra baigtas žaidimas, bet žaidimo ancestori kūrėjai turėjo vat, štai tokį prototipą savo dungeon crawleriui, tam po požemius vaikščiojimui, skaičiuoti įvairius parametrus ir išbandyti, ar tikrai yra įdomu žaidimą žaisti. Na, dažniausiai visgi, kad ir ką aš čia išvardinau, norėsis daryti tą kompiuterinį prototipą, tą ant kažkokio žaidimo variklio, ar ne? Tai pirmas klausimas visą laiką būna, na, tai kokį jau variklį naudoti, atrodo toksai pats svarbiausias klausimas, nuo kurio visko prasideda. Tai mano nuomonė, geriausias variklis yra tas, su kuriuo jūs mokate greičiausiai dirbti. Mūsų tikslas yra greičiausiai rasti tą atsakymą į klausimą, tai kam mokytis kažkokią naują technologiją. Tai skirtingam žmonėm tai gali būti skirtingi žaidimų varikliai. Jeigu jūs nemokate dirbti su kažkokiu žaidimų varikliu, reikėtų rinktis tai, ką greičiausiai galite išmokti. Na, iš tokių paprastų sprendimų šiuo metu rinkoje yra Construct, Click Team Fusion, GameMakeris ir turbūt dar kažkokie, kurių aš nepaminėjau. Geriausia grafika yra ta, kuri greičiausiai galite įdėti į žaidimą, kurią greičiausiai galite rasti internete. Kartais yra geriau netgi aiški, bet ne pernelyg graži grafika. Ar ne, jeigu mums reikia santechniko, galbūt geriau yra vartoti tą antrą, o ne tą viršutinį, nes labai graži žaidimo grafika kartais gali paslėpti tam tikrus problemas, su kurias susidurėme jį žaisdami ir tiesiog, na, mūsų taip sužavėti, kad mes jų nepastebėsim. Prototipo vertinimas, ar ne? Kai mes išsikėlėme tikslą, įdėjome kažkiek pastangų, turime prototipą, mums reikia kažkokias iš jo padaryti išvadas, tačiau mes iš pradžių jį privalome žaisti. Atrodo labai keistas dalykas tai sakyti garsiai, tačiau man atrodo, kad tai reikia pakartoti, kad žaidimo prototipą yra būtina žaisti, kitaip nieko nebus. Kas tą žaidimą, kas tą prototipą žais, tai aš manau yra tam tikra skalė. Ne? Vienoje skalės pusėje yra vienas žaidimų kūrėjas, kitoje pusėje yra masinė auditorija. Tačiau abu kraštutinumai turi savo pliusus ir trūkumus. Jeigu mes sukūrėme prototipą ir patys bandome jį pažaisti ir kažką iš jo nuspręsti, mums reikia daug patirties. Nes jeigu tu pats sukūri prototipą, kartais gali būti labai susižavėjęs, kaip tu gerai čia padarei, viskas veikia, viskas žiūrė kaip nekrešina,
Ir kartais galime nematyti tų problemų. Mums reikia kažkokio požiūrio iš išorės, ar ne, tam atsiriboti pačiam yra sunkiau. Na, bet mūsų žaidimas gali būti labai toks netvarkingas, gali turėti kažkokius trūkumus, neapgalvotas vietas, nes, na, mes patys žaidžiame ir patys žinome, kaip ten bus. Tuo tarpu, jeigu mes duodame daugeliu žmonių įžaisti, mums reikia mažiau patirties, nes, na, atsakymas bus gana akivaizdus, ne? Žmonės žaidė, jiems patiko, jiems nepatiko, tas kažkokios interpretuoti papildomai informacijos nereikės. Tačiau mums reikia tam prototipą padaryti daug gražesnį, daug geresnį, daug tvarkingesnį, nes žmonės įžais kaip, na, kažkokį žaidimą, jiems galbūt ir nebus didelio skirtumo, ar tai yra jūsų prototipas, ar jau galutinis produktas. Kalbant apie tą masinę auditoriją, ar ne, dažniausiai tokia auditorija reikalinga, kai norime užduoti klausimą apie žaidimo auditoriją, išsikelti tą tikslą, ar ne, kaip žmonės priims tą žaidimą. Ir mes dažniausiai negalime jiems užduoti tiesiog klausimo ir sakyti, na, ar tai žaistum šitą žaidimą, ar tau jisai patiktų. Yra toksai autoindustrijos tėvas, Fordas, pasakęs, kad jeigu aš būčiau klausęs savo klientų, ko jie nori, jie būtų norėję greitesnio arklio. Mes negalime tiesiog paklausti, mes jiems turime duoti pažaisti ir duoti jiems pabandyti, kad suprastume, kas jiems tinka, kas patinka. Tai toks pavyzdys, Cooking Fever, turbūt girdėjot šitą žaidimą, NordCurrent labai sėkmingas darbas, jisai atsirado prieš tai kaip Happy Chefas. Žaidimas irgi apie maistą išleistas, sulaukęs daug žaidėjų, kuris sugebėjo atsakyti į tam tikrus klausimus apie žanrą, apie savo tematiką, apie tai kaip viskas veikia. Ir tai aišku nėra tas toksai žaidimas, kaip aš rodžiau prototipą, ar ne, greitai sumestas. Jis reikalavo daug pastangų ir daug laiko surasti tą auditoriją ir sukurti tokį žaidimą. Kitas pavyzdys Royal Games.com, Kingo svetainė, kurie turi labai daug įvairių flešinių nedidelių žaidimėlių, Match 3 ir įvairius kitokie panašaus žanro žaidimai. Jie taip pat, aišku, yra paprastesni, mažesni negu kažkokie Candy Crush'ai išleisti jau App Store'e, tačiau tokio nedidelio žaidimo pakanka, kad galima būtų pažiūrėti, link kurių žaidimų labiau traukia auditorija, kurį žaidimą iš tų visų renkasi ir, na, gauti kažkokią informaciją. Na, grįžtant prieš tos skalės, turime tuos du kraštutinumus, tačiau dažniausiai atvejis bus kažkur turbūt tarp vidurį. Tai turbūt bus žaidimo komanda, kuri vertins tą prototipą, kuri ir kurs į ateityje, ar kažkokie atsakingi asmenys, kurie turi priimti tą sprendimą. Kartais tai bus visa studija, kurie kūrė žaidimus. Pavyzdžiui, Supercell, Clash of Clans ir Clash Royale kūrėjai dirba tokiu principu, kad jie yra susiskirstę į autonominės komandas, kurios dirba nepriklausomai viena nuo kitos, ir kai jie mano, kad sukūrė kažką neblogo, ką būtų galima padaryti jau didelių ir gerų žaidimų, jie jį pristato visai savo studijai ir jie jau balsuodami nusprendžia, ar žaidimas vertas būti dar vienu Supercell žaidimu, ar visgi reikia kažką kito galvoti. Galima ieškoti savo tikslinės auditorijos, žmonių, kuriem tikrai patinka tavo žaidimai ir kurie tau gali kažką atsakyti apie juos. Tokia studija yra Introversion, jie kurie tokius žaidimus kaip Prison Architect, ir jie savo žaidimus nusiveža į konvencijas ir duoda du žaidimų prototipus savo fanams pažaisti. Tai yra jų tikslinė auditorija, aišku, tie žmonės jau yra linkę mėgti tokius žaidimus, bet jie tiesiog užduoda klausimą, kurį iš šių dviejų prototipų tu žaistum. Ir pasirinkę, gavę tuos rezultatus, jie sukuria žaidimą, kuris beje išėjo visai neseniai, Scanner Sombre vadinasi, aš tai jau. Taip, tai kita dalis yra, kada kūriamas tas prototipas, ar ne? Kuriuo žaidimų kūrimo ciklo metu. Tai yra įvairūs variantai, kuriuos naudoja industrijoje įvairiais būdais skirtingi profesionalai, tačiau pabandysiu šiek tiek apibendrinti, kokie yra pagrindiniai būdai. Tai pirmasis yra tai, apie ką aš kol kas daugiausiai kalbėjau, tas vienkartinis prototipo kūrimas. Tiesiog atsiranda kažkoks ginčas, ar abejonė, ar nesutarimas, kaip daryti kažką žaidime, ir mes sėdamės ir kūrėme prototipą. Kartais tai būna netgi ir atskira pozicija studijoje, žmogaus, kuris tiesiog kūrė prototipus, vat kai kilo tokios ginčintinos situacijos. Tačiau toks būdas yra geras, tačiau jis netinka tuo metu, kai mums reikia priimti ypač svarbų sprendimą, ar ne? Nes sukuriamas yra spaudimas tam, kuris kūrė prototipus, tam, kuris
turi rasti kažkokį atsakymą. Nes įsivaizduokite, jeigu mes turime programuotojus, dailininkus, dar įvairius kitus žmonės, kurie turi dirbti su tuo žaidimu, o žaidimų dizaineris sėdi ir daro savo prototipus ir sako, dar ne, palaukit, aš dar nežinau, kaip čia geriausia daryti. Na, yra sukuriamas tam tikras spaudimas tam dizaineriui greičiausiai rasti mažiausiai blogą variantą, kad visa komanda galėtų judėti toliau. Na, tai, pavyzdžiui, naujam žaidimui turbūt netiktų toks būdas, sprendžiant, ar daryti naują žaidimą, netiktų toks būdas. Kitas būdas yra reguliarus prototipavimas, kuomet mes laikas nuo laiko darome kažkokį masinį prototipavimo tokią sesiją, game jamus, ar ne? Tai ne šitie game jamai, bet turbūt nereikia pasakoti, kas yra game jamas konkrečiai. Game jamų metu mes gauname labai daug skirtingų požiūrių į vieną ir tą pačią problemą. Ir ne visi jie bus geri, ne visi jie bus tinkami, tačiau mes turime tą privalumą, kad tos pačios problemos sprendimus galime gauti kelis. Ir tai beje nėra susiję tik su kažkokių naujų idėjų vystymu. Tokia kompanija kaip Bethesda, sukūrusi nedidelę savo žaidimo dalį, vadinama ta Vertical Slice, daro vidinį studijos game jamą, kurio metu jie darbuotojai bando sugalvoti įvairius papildomus, angliškai featuresus, kažkokias naujas funkcijas, įdomius dalykus, kurias galėtų įdėti į žaidimą. Na ir galiausiai tai, kas būna sėkmingai ir įdomu, patenka į žaidimą. Pavyzdžiui, jetpackai, jeigu žaidėt Fallout 4, jie pateko būtent taip. Galima prototipus kurti nuolatos. Tai būtų atskira komanda, ar ne, būtų kaip R&D departmentas kitoje industrijoje, kuris prototipuoja kiekvieną savaitę viską nors naujo, ar kažkokį seną prototipą tobulina per metus. Netgi nedidelė tokia komanda gali sukurti šimtus tų žaidimų prototipų įvairaus lygio, įvairaus žanro ir pobūdžio. Na, industrijoje tai yra priimta praktika, yra PopCap'ai, tokia didelė kompanija, kurianti žaidimus, turi savo padalinį PopLabs, kuri užsiema būtent tokiu vystymu. Na, taip pat prototipą galima kurti lygiai grečiai, kuriant jau kažkokį kitą projektą. Aš pats neseniai susidūriau su šitą situaciją, kai reikėjo surasti būdą žaidime, kur reikia pirkti ir parduoti resursus, surasti būdą, kaip patogiausiai yra valdyti šitą funkciją žaidime. Na, esamas būdas buvo nelabai patogus, aš einu pas programuotoją, sakau, gal pabandom šitą, aš noriu pasižiūrėti, ar taip veikia, ar viskas ok. Programuotojas sako, tvarkoj, aš turiu biškį darbų, bet na, po savaitės. Po savaitės mes vėl susėdam, vėl bandom, vėl kažkas nelabai veikia, aš sėdžiu, galvoju, sakau, nu gal vat, pabandom taip, vat, tap and dragas ten ir vat, taip manau bus gerai. Jis sako, ok, biškį pastumdysim darbus, po savaitės. Savaitė vėl praeina, aš vėl sėduosi, man vėl nepatinka, nu, trečią kartą aš jau pasinėjau, aš jam e-mailą parašiau, kad, na, gal dar kažkokį naują būdą pabandykim. Tačiau esmė yra tame, kad jeigu aš žaidimo kūrimo metu būčiau kūręs kažkokį prototipą, kuriame galėčiau pats išbandyti, va, tokius klausimus, kaip geriau daryti, aš ir atsakymą gaučiau daug greičiau, ar ne, nes man nereikėtų prašyti programuotojų, kuris turi begalę kitų darbų, tą užsiimti. Ir programuotojo gyvenimas turbūt būtų paprastesnis ir lengvesnis. Tai gerai, tai tie keturi būdai, tiesiog norėjau pabrėžti, kad juos galima nebūtinai vieną kažkokį pasirinkti ir sakyti, tai yra vat, būdas, kaip mes prototipuojame. Juos priklausomai nuo situacijos ar projekto, ar jūsų kompanijos dydžio, kuri kūrė žaidimus, galima vartoti kartu arba atskirai, pasitarus su vaistininku, aišku. Gerai, ir ką gauname iš prototipų? Tai koks rezultatas viso to, kad mes turime juos savo gyvenime? Tai pirmiausia yra tie atsakymai, ar ne, mes išsikėlėme kažkokius tikslus, uždavėme kažkokius klausimus, mes gauname juos atsakymus. Tačiau atsakymai nėra tokie akivaizdūs kartais, pats prototipas jokių atsakymų mums nepateiks. Hitchhiker's Guide to the Galaxy buvo toks momentas, kai superprotingas kompiuteris pasakė, kad atsakymas į visatą, gyvenimą ir aplamai viską yra 42. Su žaidimų prototipais taip nėra, žaidimų prototipas nepasako, koks yra atsakymas, mums patiems naudojant savo patirtį reikia pasidaryti kažkokias išvadas. Na, ta patirtis auga, kuo toliau mes dirbame. Tačiau šiuo požiūriu, jeigu yra toks posakis, nėra kvailų klausimų, tai nėra ir blogų prototipų, nėra nesėkmingų prototipų. Netgi jeigu prototipas yra visiškai neįdomus, niekas jo nenori žaisti, jisai kelia fizinį skausmą žaidėjams, mes
iš to kažką galime išmokti, sužinoti ir tokiu būdu išvengti tų klaidų ateityje, ar ne, kur biudžetas yra gerokai didesnis, komanda yra kur kas didesnė ir laiko investicija visai kita. Tačiau atsakymai tai nėra viskas, aš manau, tai yra būdas žinoti, kurią linkme dirbti. Vienas labai didelis ir geras dalykas, kuriant prototipus, yra mokymasis ir atradimai. Mes sužinome kažką naujo, mes patys tobulėjame. Ir tai galbūt darome greičiau, negu dirbdami su dideliais projektais. Tai pavyzdys to yra toks žaidimų kūrėjas, kuris nusprendė sukurti prototipą biliardo žaidimo dvimačio, kuriame prieš atlikdamas smūgį matai būsimą visų kamuoliukų poziciją. Dar prieš pat likdamas smūgį matai tą poziciją. Na, kaip žaidimas tai nebuvo labai įdomus, nelabai pagerino tą patį biliardą, toks papildomas ateities matymas. Tačiau žaidimų kūrėjai labai buvo įdomu pats tas procesas, ar ne, matyti ateitį, žinoti, nuspėti, kas bus ateityje ir mokėti ją keisti dar prieš ją įvykstant. Ir šią idėją pasiėmęs, jis ją vystė toliau ir galiausiai sukūrė žaidimą, kuris vadinasi Braid. Labai sėkmingas indie žaidimas, Jonathan Blow tapęs pirmuoju tokiu indie žaidimų megahitu. Na, tai be prototipo turbūt nebūtų galima to buvę padaryti. Na ir dar vienas dalykas geras, kurdami prototipus, mes galime tam tikrų būdų pailsėti nuo savo nuolatinio darbo, tam tikrą prasme, nes dirbdami kelis metus su tais pačiais projektais, spręsdami panašias problemas, susidurdami su panašiomis situacijomis, entuziazmas be abejo po biškį slopsta ir tai turbūt yra neišvengiama. Tai pastebėję tokia studija, Double Fine sugalvojo koncepciją Amnesia Fortnite. Visa studija nustoja dirbti prie savo tiesioginių projektų ir visi susiskirstė į komandas dvi savaitės, daro naujus žaidimus, na, tiesiog kaip toks didelis game jamas vyksta. Bet to tikslas yra pailsėti ir grįžti prie savo darbo, jau turint naują entuziazmą, naujas kažkokias kūrybinės idėjas. Tai, aišku, tai yra geras būdas, tačiau iš jo gaunama ir kažkokia antrinė nauda. Tie patys Double Fine, per šitą savo Amnesia Fortnite procesą sukuria naujus prototipus ir išleidžia naujus žaidimus. Pavyzdžiui, toksai neseniai išėjęs Headlander, man labai patiko. Gerai, tai kol kas tiek pranešimo ir tiesiog pasikartosiu, ką šiandien sakiau. Tai prototipas yra iš esmės įrankis kontroliuoti žaidimo riziką. Žaidimo prototipas turėtų būti tikslingas ir interaktyvus, tačiau laikinas. Prieš pradedant dirbti su prototipu, svarbu žinoti, dėl ko mes tai darome ir koks yra viso to tikslas. Visa kita jau tarnauja tam tikslui. Tiek mūsų pasirinktos darbo priemonės, kokios jos bebūtų, tiek darbo kiekis, kiek mes norime įdėti į tą prototipą, tiek tai, kaip mes priimame sprendimą, ar ne, kas galiausiai žaidžia mūsų prototipą. Prototipus būtina žaisti. Dar kartą pakartosiu. Ir prototipavimas gali būti tiek vienkartinis įrankis, kuriuo mes pasinaudojame ir išmetame iki kito karto, kol kils kažkoks klausimas mums, tiek nuolatinė mūsų darbo dalis, nuolatinis procesas. Na, bet svarbiausia turbūt yra mokytis iš prototipų ir mokėti iš jų, mokytis iš savo klaidų ir iš savo sėkmių. Tai ačiū uždėmesi ir jei turite klausimų, mielai juos atsakysiu.